Videnssens – lietuvių parduotuvių tinklas Londone. Anglija.lt. Gyvenimui su vėliu. Reklamos agentūra tapatybė.lt. Tautinio verslo plėtrai. Filmavimo paslaugos. Renginiai, asmeninės šventės, reklaminiai klipai. Justina Rudė, Video Production. Naujoje laidoje Tapatybė LT matysite aktyvaus visuomenininko, informacinių technologijų specialisto Andriaus Kasparavičiaus požiūris į lietuvišką tapatybę per žmogaus DNR istorijos prizmę. Supratę pasaulį ir save, tada galėtumėm kurti jau savo, na, plėsti savo tapatybę. Šį išeivius dominanti tema LRT Lituanika kanalu laidoje Tapatybė LT. Aktyvus visuomenininkas, elektroninės demokratijos entuziastas, vienas iš Jungtinės karalystės lietuvių jaunimo sąjungos atkūrėjų, Andrius Kasparavičius, turi gan originalų požiūrį į lietuviškos tapatybės paslaptį. Geografiniai barjerai nyksta. Pasaulyje galima keliauti dabar, galima susisiekti momentaliai interneto pagalba, video tiltus daryti ir taip toliau. Tai reiškia, kad mes nebesam apibrėžti tik tam tikroje teritorijoje, kaip kad anksčiau buvo. Ir vat dainų šventėje 2010 metais Kanadoje buvo tokia finalinė daina, kurie būtent ir apie tai kalba, kad nebuvo tai žemė, tai buvo žmogus, kad ir dar prieš keliasdešimt metų išvykę žmonės kūrė tapatybę toli nuo savo gimto krašto. Ir šiuo metu tai reiškia dar labiau yra reikšminga, kad mes galim kurti savo laisvę, savo savimonę, savo tapatybę, nebūtinai tik tais viename kažkokiame geografinėme taške. Tačiau vėlgi reikėtų išvystyti tam tikrus gebėjimus, kaip visą tai daryti, nes buvimas vienoje geografinėje vietoje ir įprastas gyvenimo būdas, jisai ne visai tinka globaliam, virtualiam tokiam bendravimui. Dėl to reikia įvaldyti tas ir naujas technologijas ir išmokti derinti vat, geografinę kažkokią tapatybę su virtualia. Tapatybė tirpsta ir maišosi. Įgauna vis kitokius atspalvius, o greitėjantys mokslo pasiekimai netolimoje ateityje šių dienų tapatybės sampratą gali pakeisti iš esmės, teigia Andrius. Kodėl reikėtų išlaikyti lietuvišką tapatybę? Tai mes galime priimti, na, dažniausiai socialiai, tai mes galim priimti daug tapatybių. Bet kuo mes būsim tada patys? Kuo mes būsim, jeigu mes visą laiką priimsim kažkokią kitą tapatybę? Tai buvimas savimi ir savo tapatybės tam tikras gynimas ir reiškia, kad tu apskritai esi. Nes jeigu tu tampi kažkuo kitu, tai tavęs nebelieka. Ir tikroji laisvė ateina būtent per tapatybės išlaikymą. Yra mūsų geografiniai namai, yra mūsų emociniai namai. Ir ta emociniai namai be abejonės yra susiję labai tampriai su tapatybe.
Ir išgirdėmės panašią kalbą, panašų mentalitetą, panašų žodį, mintį. Mes jaučiame tam tikrus jausmus ir be bejonės, kad tai yra artima. Tačiau grįžus vėlgi net galėčiau pasakyti, kaip kai kurie irgi Lietuvos mokslininkai sako, ir kaip genetika sako, kad sako, panašumų kartais gali būti daugiau, bet tai galbūt daugiau išimtis. Panašumų daugiau gali būti su visiškai šiaip svetimu žmogum, negu su savu dažnais atvejais. Tai dėl to tiesiog galbūt yra kaip iliustracija, kad įvairovė yra didžiulė. Ir automatiškai pasakyti, kad nu, absoliutų apskritai gal nėra, tai čia gal neverta būtų minėto, bet be bejonės, sava tapatybė yra labai emociškai artima. Ir tam pačiam Londone ar kur kitur žmonės reaguoja pagal savo pratirti ir praeiti. Ir dažnai jie turi negatyvius galbūt prisiminimus, negatyvias emocijas apie praeitį ir dažnai jie gal ir vengia santykių tarp lietuvių. Aišku, ir čia kartais jie susiduria su lietuviais, kurie pabėgia iš Lietuvos, čia galbūt turi gyvena su savom problemom. Tačiau dažnai man tenka sutikti lietuvius, kurie pakeičia nuomonę. Jie iš pradžių galvoja, kad lietuviai būtinai galbūt pikti ir nedraugiški ir taip toliau, bet jie suranda, kad yra labai įvairius ratas lietuvių. Yra ir draugiškų, yra intelektualių, bet galbūt labai ciniškų, yra daug pasiekusių, bet nežinančių galbūt vėlgi gyvenimo vertės. Tai jeigu žmonės ieško, jie dažnai randa savo širdžiai artimų sielų, be bejonės. Bet, na, kaip jau minėjau, tapatybė, jinai toliau plečiasi, įvairėjos, visokios daugiau yra ir dėl to sunkiau gal rasti tiesiog savo sielai artimų žmonių, nes paprasčiausiai tų variantų labai daug pasidaro. Ir žmonės ieško to pačiu daugiau, jie daugiau tikisi tikriausiai. Kartu su individualizmu visu jie nori vis siauresnio rato savybių turinčių žmonių sutikti. Aplankęs lietuvių bendruomenės įvairiose pasaulio šalyse, laidos tapatybė LT kūrėjams jau 10 metų Londone gyvenantis bei dirbantis Andrius pripažįsta, jog tapatybės klausimas yra ypač sudėtingas dalykas, žmogų lydintis visą jo sąmoningą gyvenimą. Apskritai, tapatybė reiškia, tapatybės stiprumas priklauso nuo to, kaip kitos tapatybės yra stiprios apskritai pasaulyje. Ir jeigu, tarkim, kitos tapatybės taip pat stipriai eis į priekį, kaip tai vyksta dabar, tai gali būti, kad Lietuvos tapatybė ir išnyks. Kita vertus, žmonėms įdomu unikalumas ir yra tikėtina, kad dalis pasaulio žmonių norės tapti lietuviais vien dėl to, kad tai yra kažkas unikalaus. Mūsų genuose, lyg medžio rievėse, slypi daugybė informacijos apie mūsų istoriją, sako Andrius. Reikėtų pasižiūrėti, man atrodo, į praeitį ir kaip tas pasaulis keičiasi ir valbu, kaip mes su futuristais kalbam apie ateitį, kokia jinai galėtų būti ir tame atsiskleidžia, kad tam tikri aspektai tapatybės gali netekti prasmės, tiesiog dėl labai objektyvių, gal net fizikinių dydžių, gal net taip pasakyčiau. Kaip jau minėjau, apskritai tapatybės jos niveliuojasi, keičiasi, jungiasi, skirstasi ir taip toliau ir nebelieka to monolitiškumo jose. Ir yra keli tokie įdomus gal pastebėjimai, kad gamta
šita mūsise palieka istorinį pėdsaką. Ir būtent turiu galvoje genus, kuriuose yra užrašyta žmogaus istorija nuo pat, kada žmonija atsirado praktiškai. Ir kartais netgi sunku pagalvoti, kad mes va, turim du tėvus, keturis senelius, aštuonius prosenelius, 16 proprosenelių, 32 proprosenelius ir taip toliau. Ir kartu su jais mes turim savo praeityje apie keletą brolių, seserų, keliolika jau pusbrolio, kelis šimtus antros kartos pusbrolio ir taip toliau. Ir taip vat nagrinėjant mūsų istorinę tapatybę, man teko užsiregistruoti Google doktorinėje kompanijoje 23 ir aš portale. Ir jie suteikia galimybę būtent pažvelgti į savo genetinę praeitį. Tai nusiuntus jiems tiesiog seilių mėginėlį, jie suteikia prisijungimą prie jų saito ir tenais galima, kaip Facebook'e panašiai, susirasti savo giminių, kurie yra trečios, ketvirtos, penktos kartos pusbroliai ir pusseserės. Tai per keletą metų aš jau suradau apie kelis šimtus. Dauguma, aišku, tokius eksperimentus daro žmonės Amerikoje, vakarų pasaulyje, Lietuvoje irgi. Teko surasti tokių savo giminių ir netgi čia Londone teko būtent sutikti būtent per tą portalą jau surasta giminaitė, ten buvo ketvirtos kartos pusėse, bet ją surado būtent per savo genus, o ne žinau iš savo giminės ryšių. Tai tie genai parodo, koks platus yra mūsų tapatybės pėdsakas. Ir aš kaip suprantu iš visų tų tyrimų, ko gero, kad per ateinančius kelias dešimtis metų mes netgi žinosime visą žmonijos giminės medį. Ir mes susipažindami, ko gero, iš karto jau žinosime kelintos kartos pusbroliai ir pusseserės mes esame. Informacinių technologijų specialistas, vienas iš atviras kodas Lietuvai steigėjų, laiko save futuristų mėgėjų, kuriam ypač svarbu ne tik remtis istoriją, bet ir modeliuoti ateitį bei prognozuoti įvairių sistemų plėtrą. Nes jeigu mes vien fokusuosimės į praeitį, mes nepasiruošime ateičiai, nes praeitis negali visko paruošti mums ateičiai. Dėl to reikėtų galvoti, kaip papildyti tą mūsų praeities ar baltų, ar kokios kitus tikėjimus, kurie mus sieja būtent su savo, su mūsų protėviais, su tais pačiais medžiais, ta pačia gamta, su mūsų apskritai visa praeitime ir kaip mums visą šitą aprepiant pasiruošti ateičiai. Aš kaip būtent informatikas, tai labai sistematiškai ir labai matematiškai beveik suvokiu savo tapatybę, būtent suprasdamas, kiek aš esu apribotas genų maždaug, kiek aš esu apribotas savo patirties, kiek aš galiu keistis ir kiek galiu priimti kitas tapatybės. Tai suprasdamas, kad aš tik iki tam tikros ribos galiu priimti kitas tapatybės, aš suprantu, kad yra vat, dalis mano tapatybės, kuri tikriausiai nekis labai ilgą laiką. Ir mano tapatybė tai esu aš.
Videnssens – lietuvių parduotuvių tinklas Londone. Anglija.lt. Gyvenimui su vėliu. Reklamos agentūra tapatybė.lt. Tautinio verslo plėtrai. Filmavimo paslaugos. Renginiai, asmeninės šventės, reklaminiai klipai. Justina Rudė, Video Production.